Kadaise pasakydavom, norim gyventi, tokia yra mūsų valia. Ir laimėdavom. Turim dabar dvi nelaimės, reikia jas abi laimėti. Tai Sosnovskio barščiai ir Kremliovskio giljotina vardu Astravas. Antai kiti šneka, neva Lietuvoje nėra darbų. Tik sukilkim visi prieš Sosnovskio barščius. Visos mokyklos, visos jaunimo organizacijos, nejau neįveiksim. Jau kundarbs. Išmėškim Lietuvos pakelės ir palaukės. Išmėšk baudžiauninkę Lietuvos ir žemaičių ir savo sąmonę nuo vergijos himnų. Atseit, nelaisvėje mums buvo geriau. Ta nuolat perša diversantų slaptinių laikraštis be popieriaus, kolūkiečio balsas. O jeigu baudžiavoj gyventi geriau negu laisvėj, tai gal dar geriau visai negyventi? Ar ne todėl susipainioję žudomės? Kasdien žudomės. Laisvė yra gyvybė, broliai. Jei ne, mums belieka narvo buvybė. Bet žiūrėk, ir narve gali sėdėti patenkinta dvikoja būtybė. Tauta, jeigu narve, verste verčiama būtybėmis. Jos metodiškai rengiamos nebuvimui, nelyginant po kartuvėmis, kur nė žolė neauga. Štai mūsų liūdesio kelias, jei nesipriešinsim. Ginkime vėlėje mūsų upelių motutę. Jau seniai galėjom paskelbti visam pasauliui Astravos smegduobei, ne. Mes norim gyventi. Būčiau koks pirmininkas, tai per vieną naktį parašyčiau gyvosios Lietuvos manifestą. Ir tegul bręsta naujas lietuvių išsišokimas europiečių sąmonėje. Gal ir gudai nutars būti europiečiais. Tos dvi bjaurastys, Kremliovskio kerštas mums Astravas ir Stalino kerštas Sosnovskio barščiai. Nunainiaukėsi virš galvos, reikalinga didžioji talka. Gudiškai iš lietuvių kalbos jį vadinasi toloka. Taip, kirsti piktžolę, deginti ir vietoje laidoti. Pajudėkim visos mokyklos, visos jaunimo organizacijos. Tegul tą progą dar sykį apsimasto ir maloningieji Vladimirovičius ir Wolfovičius. Ar tikrai taip svarbu jiems radioaktyviomis dulkėmis galabyti Lietuvą? Kartu su jos gudais ir lenkais. Juk ne vien Gudijai galabys ir Lietuvoje. Juk ant jų pirmųjų kris Astravo giljotina. Tai net jeigu Lenkija neužsistoja tautiečių nuo rusų pasaulio, tai užsistos Lietuva. Tai mūsų Lenkai čia šitame krašte ir už sienos. Darbuose ir užduotyse neapsigaukim, tik dėl naujųjų dievų. Aukso stabas iš didaus kyla lyg dangaus mėlyniai. Tai Faustas senojoje Kauno operoje, velnio arija apie aukso visagalybę. Stabas, rodikliai, gal uždirbsim. Pinigo molochas vėpso žėruojančią gerklę ir į jo tariamo pelno nastrus, kad ir Astrave, dabar deleguojama nykstančių Lietuvos vaikelių procesija. Gyvybės aukai, graudi, nemylima,
užtat aprūpinta naujai suprojektuotais tautiniais drabužėliais. Ne į margus drabužėlius reikia investuoti, o į žmoniškumą. Padabinkim vaikus meilę ir jie augs žmonėmis, o ne vargšais, ujamais žvėreliais, kurių toks liūdnas pasirinkimas. Ar išsyk bėgti lauk, ar pirmiau keršyti vietoje. Stop, tautiečiai. Stop, kito lietuviško žodžio nėra. Jau šitą Seime pradėjom daryti šiomis dienomis. Ta proga, gal jau liaukitės, raštingi patyčininkai, spardę vieną ramūną. Te eina žmogus kartu su visais lietuviškais gaspadoriais prieš Astravo smurtą. Juk yra pats pasirašęs prieš, o dar turi ir pinigų, ir žemių, ir partiją, ir Seimą. Stok į bendrą gretą. Apsišvies neaiškus gandai ir užkaboriai, nusiplaus nuodėmės. O jeigu supyks kas nors Maskvoje, tai tik nuvažiavęs ten arbatos negerk. Kovoje už Lietuvos gyvybę reikalingas kiekvienas kareivis. Te bus pašaukta visa dangaus kareivija. Paduokim rankas kits kitam. Galų gale, dėl ko ardomės? Biudžetikai ir energetikai, vyrai mūrai ir pipirai. Dėl mašinos ir panos neprapilkit Lietuvos. Gelbėkim vaikus ir neužsižaiskim krivių krivaičiais. Esam ne kartą parodę, ką galingai sugebam. Atitaisėm suklastotą pasaulio žemėlapį. Pakilkim dar sykį į Baltijos kelią, nuo Pakūtuvėnų iki Astravo. Ūkš Astravo pabaisai. O jei pajudėtų išties milijoninis Baltijos kelias iš Vilniaus į Astravą, tą pasaulis pamatytų. Sakytų, pasiuto lietuviai kaip anąsyk. Reikia ką nors daryti. Tai tegul šūkis, mūsų šūkis darom, būna tikras ir nuolatinis. Laiko nebėra. Steikim visoje Lietuvoje štabus taikingam brolybės žygiui į Astravą. Ir sėkmės mums ir visiems. Ačiū.